Pasaulinio garso Tristano vaidmens atlikėjas britų tenoras Ianas Storis 2007-aisiais šio vaidmeniu atidaręs Milano Le Scalo sezoną ir jį padainavęs daugiau nei 70 kartų. Žmogus pataikęs į Vagnerį visomis prasmėmis, nuolat skaitantis Dickensą ir puikiai gaminantis itališkos virtuvės patiekalus, turintis baldų dizainerio išsilavinimą ir profesionaliai žaidęs kvošą bei badmintoną, Ianas Storis pasakoja apie savo kelią į sėkmę.